gerinsiu, aš gerinsiu, dėl ko Zakas? Paskuo turi džiunglį. Zakas tiesiog toks šiampas, kuris tiesiog visada useful. Ok, ką jums Astiu? Sajuną esu, pi... Bet Astiu Sajuną. Lefali, tu Sajonik. Paimk Sajuną, galiu paimt realiai. Prapiesam, realiai. Melonchen. Na, nusipirkau jungle itemą. Ty lego, ty se. Aš pašiu. Aš paimtų šitą. O, jisai paims. Bandyk paimt peso? No flash, no flash. Kill, žinom. Dead. Aštuonius, kelm. Ok, warf, any choice, ne chat. Ką padarysi? Ką padarysi, ne ten skatau. Fuck my life, man. Taip, našelį lyvint noriu. Skatau. Jis skatau laimus. Palauk, man jis permisino savo šūdus. I'm out. Ne. Pačiu toks dalyt buvo, aš net nespaudžiau. Aišku, kad tu neaut, what the fuck, čia toks easy buvo. Aš paspaudžiau flash'ą ir paskui tipo nebenorėjau, bet man pasuo visie pasispaudė. Čia ramot pasim kulti? Jo. Gerai, varam. Varu, ultim. Aš turu. Vienas varo kažkur. A, du flash. Jis tie ultim ruoškiasi. Aš tau ultim žiūkai? Ok, viskas, Nice. Run. Back. Ok, nice. Pušinam vėjimą, Čia kontrol vardas yra. Padėt pušinam vėjimą, Kristi. Jo, padėt, please. Jisai čia kontrolą turi, pasidėjo Zekas. Heka? Aš tai speedinu? Bet man atrodo paims, varyk heka. Ne, padėkit. Aš tai einu, Kristi, heal'a. Šito. Nice. Good. Very good. Realiai team difference tokia balta yra pas juos. Jau. Ir viskas. Ja. Tiesiog varyk, konečiai. Aš politinis, jeigu reiks, bet... Oh, wait a minute! Čia išim. Nu, aš tau jį paliksiu. Pareina Astis, karoči. Pasiimsi? Ne. Ok, jis išnaudojo flash ar ką ten? Nu, aš norėjau tau palikti. Ne, nesvarbu, tai man atrodo jis išnaudojo flash ar jau. Akri pušino... Ai, tiksliai, kodėl aš rifto nepaleidau, tai sužinčiau. Aš duosim jums speedą. Judam? Ai, vardą turi. Okei. Jie turi visą. Pala, okei. Ne, įsintinai. Polimorfintas, aš mirsiu. Jo. Atsitrauk. Jumi, gyvenk. Oi. Aš dar turiu, Zakas turi pasivą. Ja, man atrodo. Realiai būtų buvę geriau, jeigu jį šiol būtų nušokus. Ne, čia... Gali atsiteleportinti ir ultint. Pala? Aš dar galiu? Ok, pala, Kristi, užsaninink? Negaliu. Ne, aš nebežiuoju. Pala, what the fuck, iš kur tu? Aš jau atsiteleportinu į botą, nes Čenas atsiteleportinu. Čia man sparbėjo, ką va čia? Maldėt, Saskim. 2-2. Aš varau? Esi? 10 sekundžių ultis. Oi, blogai. Aš nesitupinsiu. Ne. Ai, mane gaudo. Neulkim, turi. Pala. Ok, Astius? Sainus. Ok, jie čia mabed buvo, realiai. Čia be vižino mes darėm. Čia žiūrį mabed buvo. Saky, pa, aš... Kas reišinam, Zakas? Ar Lulu? Lulu. Ir ultino dar. Pulinam. Ir ulčių net neturi. Pulinam. O, kill. What the fuck? Oi. Įsintino. Aš palitinsiu? Kilinu? A, nespėjau. Kill Zak. Mane targetin, aš mirsiu. Va. Blet. Aš paimsiu Drake'ą. Aš paimsiu Drake'ą. Jie turėjo bananą. Ką mes galime? Na, tiesiog fucking wait. Kill. Jena intina. Ne overextending. Tiesiog, chill. Pušinam.
Ultant su juos iš įkvartos. Zakas, Zakas, Zakas. Iškaldi ultant. Šenas sustaino bot lane, nes jis ulti turi 100% dabar. Čia Zakas. Wait, svaro manęs? Iš tikrųjų. Pala, bandyk bėg, bandyk bėg. Aš tai šildinu. Ja, čia aš jau. Okei. Oho! Killin? Ant... fuck, labai blogai. Zaka, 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 Zaka. Tu aš šildu turės. O, ne. Tokį damage daro realiai tik lina. Ja, dabar top tier dakeris. Ja, aš sužiūrėjau ir įsmišinau šią kvaivą savo. Žiūrėjau. Dabar iš karto setinas. Aš topo farmulę paimsiu ir tada setinu. Aš net ne, aš net ne. Heldis, heldis. Aš atvarysiu sulčių turbūt tai. Man nepataikė. Fuck. Okei, okay, wait. Killum? Gali kažkas nužudyt? Aš padedu su šenu. Okei, okay, jūs be manęs dabar esat. Nice. Aš speedinu, speedinu? Ima, yra Elderį. Palauk, po nebūštink. Ne, paimsim, viskas gerai. Gal atgaunu kažkas smaitą. Net nereikia smaitą. Okay, dabar einam visi 5 midą, mes laimėsim žaidimą. Resetinam, resetinam. Jesus Christ, ant tiek fed. Nu, ne tai kad, nu jo, jis ir fed, bet tarsi mes turim Infernal Soul. Šienas no flash, šiką. Okei. Tie trapai tokie fucking annoying. Aš galiu lepti trepas. Fuck. Paklėra vilf, tiesiog klėra vilf. Tu turi Orianą ult. Garam? Oi. Aš papikinu, papikinu visok. Aš būčiau ant jūsų šokęs, tiesiog mes būt mentalių. Aš žinau, bet tiesiog, nežinau, ieškau piko. Jeigu jis engage'ina, tu ant krišio defendant. Aš šiame zonė. Oi, su double ištrynu ją. Ai. Nice. Nu, sakai, žiūrėk. Va, mes turim farm kill'us, ką mes darom? O. Reikis. Okei, okay, GG. Okei, okay, GG. Very nice! Čia perfect, mes laimėjom reiną. Ačiū, aš tiesiog. Ką tu darai? Nai. Aš tebe buvau. Taip bušė žodai. O, okei, what the fuck is this? Jo. Bandykit. Bet mes galim. Aš teinu. Galiau smite. Turi teleportantas. Ne, nesufokap, nesitėlim. Let's go, užliupka manęs. Aš už jų esu, gerai. Nice. Laimėjom smite. Kill. Nepaimu. Ką čia surrender 15? Wait. Palauk. Manykit be. Kodėl? Užlip. Ne. Aš teinu jeigu ką. Fuck, tas jau burbulas. I'm dead. Yep. Žinai ką, gerai. Ultinu okay. Ką tu darai? Oh my god, aš maniau, kad tu bate. Man. Aš mačiau tu ikoną bate, kaip? Ai, tu tiesiog pultinai, heka? Ja. Yeah. Na, bet... Kill. Ateina žiaro, man. Ateina skročkas, būk tipo... Žiūkai, ja. Pasim. Okei, okay, varyk. Aš nieko nepadarysiu čia. Wait. Bandys pagauti jį. I got him. I get it, ne, daugiau neimam. Hell the... Ne! Čia... Palauk. Ne, čia mes turėjau kažką daryti jau daug anksčiau.
Help. Pasimus Izraelis flankino. Jisai čia E neturi E. Jumi? Ne. Ne, čia... Run, tiesiog baig. Ezelį? Ai, rip. Flash for flash. Nu, buvau pragėjau. Aš neturiu nieko, tiesiog kink, nice. Jo. Ai, pas mane. Aš fucking dead. Pažiūrėti pint man ar ne? I mean, galim badyt fightin' šitą. Šiandai ultin, ultin, šiandai ultin. O varam ant zoi, varam ant zoi? Zoi, zoi, zoi. Jinai čia bus. Nice TP, nice ult. Va, matai, mes tokius šūtus galim daryt. Papa, aš turiu dželpį. Pasieksiu. What the fuck? Ok. Let me go! Staras kur eina. Pala, patankit. I'm fine, I'm fine, I'm fine. PD išnaudau. Mid, aš pekinuosi midą gal. Jo, varyk. Teleportą dar. Jis į mane ulti nori, nežinau. Wait, aš rovo, aš rovo? Gali pasikarimą ateit. Ok, we got him. Aki, zaka, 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 zaka. Aš turiu AI, aš turiu AI. Aš žiauriai dabar stiprus esu, tipo nesveikai stiprus. Leis man staką vieną. Ok. Wait, aš ateinu. Ok, he's dead. I'm out. Ultis po kem, ultis po kem. Midė, midė, midė. Žiūrim, Ezreelis. Aš žiūriu. Nice one. Nice už 5-4 sekundžių. Ne, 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 viskas užtenka, užtenka. Midą pušinam. Aš mirau vėl, mano žiauriai, blen. Jisai flashinu, mano. It's fine. Aš einu dada į topą. Donti, tu gali steinti su kaimu, aš nežinau. Nes aš gali būt kamirsiu, netyčia tai. Alistarą nežinau, kažką. Opa, aš paintinu. Kristi, matau, sauk. Ne, nereik... Mes Eli visi jam, kodėl jūs visi jam? Aš turiu E, aš varau, jūs tiesiog liekat atgal, nu. Reikia pasakyt man, nežinau. Jie barana dabar vaizdės. Flash, matau. Atgal. No flash, ok. Baras yra. Tik kokiu kaulti turiu. Bet botas pušina belekai. Ai, jie vis čia. Bandom, agirdė. Mes at... Aš ultinu? Mane pultino, mane pultino. Čia buvo labai blogas call, tiesiog nereikėjo man ultin. Jie barą pasinus, jau žendins šiuo game'o tiesiog. Jau animation'as buvo. Va, aš nužudysiu jį. Wait, we kill him. Jis juk... Fucking... Ai, okei. Kill, kill, kill. Nu, 10 sekundžių, bet... Tavsme, aš nežinau. Galit bandyt... Ah, 3 sekundės. Aš ultis už 1 sekundės. Oh, fucking promisinu, aš toks bad. Holy shit. Go, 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 go. Aš tik damage padarysiu. Chase? Kill. Jis nesuoja, jeigu mirs nieko tokio. Ir bandykit šitą. What the fuck is he doing? Nice. Jis flashinu. Wait. Pala. Aš varau? A, girdė, aš varau. Kill, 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 kill. Kill, kill, kill. Atsitraukė? Basis, basis, basis. Ir 3 baronų žmonėtos. Wait, palauk, aš grįšiu ten, aš grįšiu ten, žiūrėsiu, fuckupinau. Baron dai damage'o. Aš varu ant jų, aš varu ant jų. Varu ant jų. Zoi, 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 zoi. Alistara? Varam, patavim, patavim. Bara, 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 bara. Gal solo jėmam, pasiimus iš Jarvino solo vienas. Jo, manau. Po solo iš karba. Paim kardą, Asiu. Krume, prabušia. Kill, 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 kill. Go, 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 go. Bara, bara, bara. Go, bara. Jump, jump, jump. Oh, jis sintino. Jis sintino, tiesiog. Chase'nam, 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 chase'nam.
Realiai gyveno. Bara, netau, netau. O, ai, what? Kaip jis mirė? Čia per daug gerai baigėt viskas. Dušo, dabar mes laimim. Jie negali laimėt fightų. Nes mortis akiusi, čia šampas yra. Bekinamės, asti jau iki topo, mes visi midą. Ok? Top watch. Okay. Ir išliko manęs, tiesiog tu man daugiau paduodi. Aš apie daugiau. Aš varau. Jūs atsargiai. Aš tik tai, aš turiu E. Ok, vindis, viską, GG, lamėm. Čiais? End the game. What the fuck, čia toks comebackas buvo. Aš... Kill. Jis. Na, aš sakau, man. Mūsų dar vienas game'as, jau. Mes ultra skillinamės tiesiog. Kill. Amir, pa, aš turiu stopwatch'o. Domas taip buvo pasirašęs ant kryščių šok. Aš stopwatch'inu tiesiog. Nice one. Okay. We got him, boys. Jie tokie tilted. Yeah. Stengiu dabar. Ne, tiesiog eisiu pasipavardinti čia. Aš einu čia tada žiūrėti jūs. Tu eina. Ne, jis stopė. Flashingus. Desandar gal? Jie bandė mane paimt. Šintum. Išlipk? Voltins, jeigu ką. Taip einas. Aš atarau. Varyk ant šok ant jo, domantai. Kažko kito šok. Tipinas. Ja. Įdau, lau. Okei. Vai, mes galim kitinę paimti. Kristi? Ką? Na. Jis Sandar už nugaras, ne čia. My bad. Na, aš paintinu šito fightą, belekai. Indi turite? Ne, mane politinu, nors ne politinu nuo manęs. A, pramėsinu viską. Varom. Ok, jinai turi dabar dėti vis tiek. Man jau dodžins, kaip pušina. Merkurį reicį turbūt. Kill. Oi. Ką, nieko negalėjau padaryti iš viso. Gavom, nu nežinau, gavai formas, gavom kilomas. Negavau formą. Kodėl tu smaninėjai? Jį taip intino. Negosis to, wow. Drake'ą pasimsiu jau. Ja, bus kaip panagimo. Bet čia klaudas. Nu, čia mes nieko negalim padaryti. Ok, jie heraldą leidžia. Heraldus. I'm dead, I think. Or not. Ok, go blue. Nice, the bill is... No, aš yra atbilo. Jie vis pas mane. Einam? Paimau? Neturiu healą. Jo, fightas. Jie žiūri, paintino. That's labai gerai. Aš einu. Ir aš gavau daugiau red formas ir už 3 sekundžių galiu pasim. Į ką, red forma? Jo, už 3 sekundžių. Okay. Var ulting? Alti te pakris. Okay, dar ne taip blogai. Neturiu absoliučiai spellų. O ne, aš galėjau. Kill. Go. Shit. Tris. Drake, imam Drake, jie ateis patys. Imam. Tris, va. Jie ateis patys. Nice, super gerai, super. Nu, jo, galėjo būt daug blogiau. Galėjo tragiška, man. Jei kažkur džiunglis, atsargiai. Atsargiai, čia penkiuose gara būt. Jep, tikrėjo. Taip, kaip yra. Kam... Tiesiog, jis dead, neultinkio. Jo. Arba ne? Ok. Labai gerai. Nice. Viskas gerai, geras jumis. Queen. Jie dry... Baronai, jie mane. Ne. Aš galiu neutralizuoti tam. Nežinau, pams. Wait. Neturiu. O, kodėl aš šitą negaliu? Esu gerai.
Mini... Baron? Ne. Mes galim papušinti, iškai. Agaro. Go, baron. Ne, baron, ne, man. Kaip muscles gal. Yeah. Taip ir buvo, nelabai spėsiu. Aš politinu ją, kad nesu ultintu. Ok, paėmė. Nu, ok, nu, dead. Amin, Dreiko. Šiaip gerai. Jei net barono powerless yra. Nu, gyvas, jeigu ką. Easy. Jo. Aš man teleportinti topą? Ne. Jis gali baitinti tavęs jau. Ai, tu tipo dabar kokias triškiukės valdo turi? Čia. Kas toksai? Tu. Ne. Girdit. Ai, bet. Aš tipinas. Taip, mylimasi. Varau, atvarau. Opa. O tokį, vat. Didžiai. Čia taip gerai. Jis pabėgo, nu. Opa. Nice. Ir nepaėmiau, per mažai balų turėjau. O, nai! Kristit? Nai, kas čia per... Challenger smurfas. Man 3 sekundžių vartas, aš negaliu. Oi. Dėl. Pasitraukai. Ateinu ASAP. Ja, tiesiog kaitinkit. Ok, jie intinu šiaip. Jūs čia laimėt, viskas. Yumi heal. O, neturiu healo. Okei, jis flashing. A, jis turi tą. O, nice. We actually got it? Okei. Tai. Smurtinu. Arba ne? Okei, nice. Sveikin. GG. Mane visi focusinu. GG. Smurfin. Tiesiog smurfin. Fuck your KDA! Clash winners. Who's the garage? Okay, man. Goodbye.